Moterys kalba. Sveiki gyvi, su jumis žinių radijo laida Moterys kalba. Prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič. Ir šiandien aš kalbinu dramaturgą, scenaristą, režisierių, rašytoją Marių Ivaškevičių. Labas, Mariu. Sveiki. Nenorėjai ateit, neslėpkim to fakto. Ne, nu, ta prasme, svarščiau, tai pavadinkim. Aha, nes laida Moterys kalba ir... Nu, nes aš vyras. Ir ką tu gali moterim, ar nepasakyti? Bet šios laidos, bent jau man taip sako, nu gal meluoja, kad jos klausosi ir vyrai. Ir aš visą laiką mielai randu kažkokių vyrų, kuriuos... Noriu pakalbinti šioje laidoje ir mielai neskirstyčiau taip į lytis, bet man dar nesiseka gerai bendrauti su vyrais. Bet ne, gal reikia pavadinti moteris klauso, tai tada nebūtų iš visų jokių problemų. Aš tikrai mielai atminties nebūtų, nes nu, labai mėgstu su moterimis bendrauti. Ypač, kai jos paklauso. Ypač, kai nori klausyti manęs. Tai šiandien bus viena moteris, kuri tavęs mielai paklausys. Tai... noriu tavęs paklausti, apie ką apskritai šiom dienom tu mielai bendrauji su žmonėmis? Kokios temos tau yra įdomios? Būna laikas, kai tiesiog kažkokios kelios temos yra įdomios? Oi, žinok, net nežinau. Aš tikrųjų bendrauju visom temom. Tu prasme, gal ten išskyrus mažiau ten mėgstu geltonom, kas ten su kuo... Kas išsiskyrė, kas susitokė, kas draugauja, kas ko mėga, tai tos gal mane mažiau domina, bet šiaip man viskas įdomu, ir politikai įdomu, ir socialiniai reikalai, ir kultūriniai, ir šiaip, nu, gyvenime alaus, koks alus šiandien geresnis. Koks dar neuždraustas. Bet aš tai labiausiai noriu su tavim šiandien pasikalbėti apie tai ir dėl to tave ir kviečiau šią laidą, nes noriu su tavim pasikalbėti apie kūrybą. Tu esi žmogus, kurio kūryba mane labai įkvepia ir jau daugelį metų. Ir aš neseniai dalyvavau kūrybinio rašymo dirbtuvėse ir pamačiau, kiek daug yra talentingų žmonių, bet tie patys talentingi žmonės, jie labai bijo patį savo talento ir bijo jį atskleisti. Ir aš noriu tavęs paklausti, tavo kūrybinis talentas, kaip jis skleidėsi? Ar tu žinojai nuo pat vaikystės, kad tu nori rašyti? Ne, aišku, kad nežinojau, net neturėjau tokių minčių. Aš turbūt pradėjau galbūt tai suprasti, kad ne tai, kad noriu, bet kad man pavyksta rašyti, domėdamasis akmenimis ir astronomija. Aš buvau, reiškia, įsitikinęs, kad aš būsiu astronomas ir ten ieškojau akmenų ir juos pradėjau prašinėti. Ir tik tai ten, iš ten kaimynų, kai kurių klausimų, nes jie buvo publikuojami ir klausimų, Mariau, turbūt čia ne pats parašė, ne? Man tada kilo tokia mintis, gal čia aš kažkaip geriau nu, darau, negu, taip sakant, vidurkis ar vidutinis rašymas. Va. Nu ir paskui pamažu tas supratimas tvirtėjo. Va, nu ir kai jis jau stvirtėjo pakankamai, aišku, ta astronomija nuėjo į šalį ir liko rašymas. Ir vėliau tu įstojai į filologiją, jau kaip ir žinodamas, kad nori rašyti. Nu, aš iš tikrųjų įstojau vienu metu ir žurnalistiką, ir filologiją. Ir žurnalistiką aš ten irgi, ten buvo didžiuliai konkursai tais laikais, praėjau laisvų klausytojų, į filologiją normalių studentų ir nutariu būti nepriklausomas, žodžiu, nors filologija pas mane taip antrų numerioje, dėl viso pikto. Va, bet aišku, paskui niekada dėl to nesigailėjau, bet aš, nu, žinau, kad taip, aš norėsiu rašyti, tik man įsisakė, kad tai yra hobis, o ne darbas, todėl galvok, ką tu gyvenime dirbsi, veiksi ir iš ko duoną valgysi. Kad iš rašymo nepragyvensi ir taip toliau. Ne. Tai ar įmanoma pragyventi iš rašymo? Įmanoma. Ir gyveni? Ir gyvenu. Ir... Nu, ne iš kart. Ne iš kart, iš tikrųjų, teko po universiteto, nu, ką žinau, nemažai metų pabūti visokių, ko tik nori, žurnalistų ir draudimo agentų. Ne vienas žmogus neapdraudžiau, bet buvau darbuotojas. Ir visokių, reiškia, reklamų rašytojų vienė, daug visokių darbų, braškių skinėje ir taip toliau. Va, nu ir kažkur tai, nu, turbūt nuo 2000 metų aš pradėjau jau tą tokį
freelancerio gyvenimą, kai pradėjau gyventi iš rašymo. O kai dirbai tos visus kitus darbus, ar grįždamas namo, vakarais, rytais, vis tiek rašydavai savo? Naktį rašydavau, taip, tada buvo dar daug jėgų, galėjai iš tikrųjų savo leisti dirbti ir dieną, ir naktį, ir pareičiai šiek tiek pamiegoti, plus aišku, rinkdavausi tokius darbus, nes aš buvau ir esu pelėda, rinkdavausi darbus, kur, nu, nebūtų griežto, ten reiškia, bet reikalavimo ateiti 8 ryto, tai kartais ateidavau tuo metu, kai visi iš pietų, pavyzdžiui, grįždavo, aš ateidavau į darbą. Mhm. Ir kada buvo tas pagrindinis lūžis, kai tu supratai, kad jau viskas, gali gyventi iš rašymo, jau nebebaisu palikti tuos darbus? Tas buvo keistas toks lūžis, aš parašiau savo pirmą pjesę 98 metų gale. Ir laimėjau, reiškia, tais metais rengt ten nacionalinės dramaturgijos konkursą. Gavau ten iš kažkokio tai tam laikui nemažą premiją, man atrodo 10 tūkstančių litų buvo, tai buvo tikrai tuo metu daug. Bet tai dar manęs kažkaip tai dar pakankamai nemotyvavo, kad jau reikia mesti viską. Bet kažkaip taip atsitiko, kad įvyko pokalbis, susitikimas ir pokalbis su Eimuntu Nekrošium, kuris buvo skaitęs kažkokį fragmentą tos pjesės ir mes ten kažkur sėdėjom pasikabinėti, taip šnekučiavom. Jis paklausė, ką aš veikiu gyvenime, aš jam atsakiau. Ir jis sako, eik iš visų darbų, tu tikrai turi talentą, tu tikrai pragyvensi, reiškia, iš kūrybos. Tik tiek pasakė ir viskas. Bet kai tai pasako toks žmogus, kažkaip veikia ir aš ir išėjau. Niekas nesuprato tų mano poligą, sakė, tu esi kvailas, tu prasme, daug yra rašytojų, kurie rašo, bet jie visi dirba ir tu, reiškia, turi, tikrai tuo metu tai buvo darbas tikrai aukščiau, taip sakant, su vidutiniu atlyginimu. Vairi visi klausė, kur tu išėjai, ir tas mano atsakymas niekur, namo. Ir tu šią poterių slapą. Sus kažkaip tai, nu, net gerzino, sakyčiau, nes va, bet niekada nesigailėjau to sprendimo. Mhm. Ir tau pavyko? Pavyko, jau. Mes padarysime trumpą pertrauką. Primenu, kad čia Žinių radijo laida Moterys kalba. Šiandien aš kalbinu dramaturgą, scenaristą, režisierių, rašytoją Marių Vaškevičių. Grįžkite pas mus. Moterys kalba. Čia Žinių radijo laida Moterys kalba, prie mikrofono esu aš Beata Tiškevič ir šiandien aš kalbinu dramaturgą, scenaristą, režisierių, rašytoją Marių Ivaškevičių. Su Mariumi mes kalbame apie kūrybą, tam tai pagrindinis tikslas, neslėpsiu, kodėl tave čia ir pakviečiau. Tavo kūryba yra tokia labai laisva ir drasi ir man įdomi yra ta drasa ir aš atsimenu, vieną kartą tavęs klausiau patarimo dėl rašymo, nes aš kai rašau, dažnai labai jaučiu tos rėmus ir ribas, labai varžau save, įsivaizduoju, jeigu rašyčiau pjesę, aš galvočiau, ne, taigi nieks taip nedarys, arba šitų dalykų iš viso neįmanoma niekur gauti, o tu štai esi visiškai drasus, tu pjesėje didis blogis, parašy, kad mums reikės arbūzų. Arbūzų žiemą yra šiek tiek sudėtinga Lietuvoje gauti, bet tu vis tiek sakei, net kai režisierius jos norėjo kažko pakeisti, tu sakei, ne, čia turi būti arbūzai. Ir labai daug dalykų, ir tu dažnai ėmėjasi tokių temų, kurios yra labai sunkios. Pavyzdžiui, tavo režisuotas filmas Tėve mūsų ir parašytas scenarijus tam filmui nagrinėja Austrų monstro tokio žmogaus, kuris kalino savo dukrą Rusį. Istorija, tai yra dalykas, ačiū Dievui, kurio mes nei vienas iš mūsų nežino, kas tai yra, bet tu vis tiek neri, emiesi ir iš kur tokia drąsa, ar jinai yra išugdoma, ar tiesiog tu ją turi? Nu, tu dar turi paminėti, kad tuose abiejuose išvardintuose filme ir spektaklį tu pati vaidinai. Tai aš tuos irgi galiu paklausti, iš kur ta drąsa. Ir iš tikrųjų vaidinai tokias labai ekstremalius vaidmenis. Ir vaidini viename iš jų. Tai nežinau, čia nedrasa, čia turbūt, nu, iš tikrųjų noras, nu, nežinau, noras pažinti, tirti žmogų ir kartais galbūt pažinti jo pačius ten slapčiausius kampus, reiškia, prie kurių galbūt
arba mažai yra prisilietę rašytojai ir kiti, kurie arba visai neprisilietę. Tai čia toks, nu, kaip ir toks jau tiesiai kaip atradėjas, kaip koks, aiškiai, jeigu iš tikrųjų turi didelį gerą laivą, tai įdomiau plaukioti ten, kur yra mažai dar kas buvo, negu ten kursuoti tarp Paryžiaus ir Niujorko, turbūt. Va, tai, nu, man įdomu, ta prasme, įdomu iš tikrųjų visada sukurti kažko, ko dar nebuvo. Aišku, tai yra neįmanoma, nes viskas buvo, bet bent jau turėti tą siekiamybę visada norisi. Mhm. Bet o pačiam nebaisu, nežinau, aš užduodu tokius klausimus ne dėl to, kad tau turėtų būti baisu, bet dėl to, kad aš taip jaučiuosi. Ir daug pažįstu žmonių, kurie irgi taip pat jaučiasi, tai dėl to kaip ir naudojasi tavimi, kad paskatinčiau dabar vasarą, gal daug žmonių pradės rašyti šio pokalbio dėka, tai kad ar tau nebūna baisu, kad suklysi, arba visai ne į tą pusę parašysi? Tai kiekvieną kartą yra baisu, bet tai yra turbūt tas, reiškia, nu, būtina sąlyga kūrybingumo. Aš kiekvieną kartą pradėdamas naują kažkokį tai dalyką, piesę, filmą, dar kažką, aš visada jaučiuosi kaip visiškas pirmokas. Ir man atrodo, kad jeigu man praeitus kartus išeidavo kažkas, šį kartą tikrai nieko neišėjęs. Ir tie pirmi sakiniai ten arba, nežinau, pirmi puslapiai būna kažkoks, nu, iš tikrųjų, prasme, tu juos, nu, ne tai, tu juos gimdai, nes ten nėra nieko, tau reikia juose sukurti tos charakterius, kai paskui jau savo skleidžiasi visus, jau tai tiesiog jau jie plaukia ir skrenda, o čia yra ta visiška pradžia, kur, va, bet aš manau, kad sakau, tai yra būtinas dalykas, nes jeigu žmogus jau sėda ir žino, kad jis tikrai gerai parašys, tai jis jau yra jau baigtas su jo, viskas. Aha, o rašant, tai sakai, kad ta pradžia būna sunki, bet o jinai, pavyzdžiui, būna tau sunki dėl to, kad nes mane tai persikia kažkoks balsas, aš nežinau, iš kur jis yra, bet jisai, čia rimtai, čia tik tiek, a ne, čia toks sakinys, nu, kaip gali būti toks sakinys, tas vidinis toks kritikas, ar tu jį turi? Ne, tai be abejo, tai turi ir aš manau, kad net jau ne vienas, nes tarkim būna, galbūt pradžioje būna toks švelnesnis tas kritikas, kuris dar taip leidžia tau klysti ir kartais būti banaliam, bet paskui nuolat perrašinėdamas, tu susiduri su vis griežtesniu kritiku, kuris jau ten eina į visiškas ten detales, tu ten kokius tris žodžius tiesiais gali pradirbti visą dieną, nes tas kritikas tau neleidžia palikti taip, kaip yra, nes tu žinai, kad tu vėl skaitysi ir tau visą laiką akis šito vietoj kliūs ir tu būsi nepatenkintas visų to kūrinių. Mhm. Tai va, tai jo, čia, nu, aišku, jie tiek tų kritikų vis daugėja irgi turbūt su metais, nes aš anksčiau rašydavau labai lengvai, rašydavau taip vos ne pirmą mano redakciją, su tokiais nedideliais pakoregavimais būdavo jau paskutinė redakcija. Ir taip dar turbūt Madagaskarą, vat, tokiu būdu rašiau. Tada man buvo kiek 30 metų. O paskui kažkaip tai, ir jeigu tada aš, tarkim, piesę parašydavau per kokius 2-3 mėnesius, tai dabar, pavyzdžiui, paskutinę piesę rašau 1,5 metų. Oho, o gal tos piesės ilgėja? Ne, jas neilgėja. Jos ir tada buvo ilgos, tiesiog, nu, didėja savo reikalavimą, tu supranti, kad, nu, iš tikrųjų, kiekvieną kartą norisi padaryti vis geriau negu buvo. Iš kiekvienas tavo kūrinys, tai yra naujas iššūkis, kur tu turi likti užlipti ant paskutinės, ant aukštesnės pakopos. Ir paskui kiekvieną kartą aš jau galvoju, kad to gal tai jau paskutinis kūrinys, tai tu jau turi iššauti taip jau, kad jau tikrai jis liktų paskutinį. Aha. O kaip tave veikia apdovanojimai? Nu, maloniai veikia. Tu prasme, malonu, reiškia, juos gauti. Ta akimirka, kai ten kažkur paskelbė tavo vardą, ypač jeigu tai yra tikrai kažkokie tai vertingi apdovanojimai, yra, jo, ta akimirka, tas vakaras, tas, reiškia, pasigėrimas, yra būna labai, labai, labai smagus. Va, nu, paskui, nu, jie užsimiršta. Paskui vėl reikia dirbti. O yra kažkokia tavo dienotvarkė, kiek tu rašai valandų per dieną? Ne, dienotvarkės nėra, bet iš tikrųjų, nu, yra, tarkim, kai aš rašau kažkokį pirmą redakciją, va tą nuo nulio, va tos gimdau
pirmus sakinius ir puslapius ir šis pirmą reiškia variantą kūrinio, tai aš dažniausiai stengiuosi išvažiuoti kokiam 2-3 mėnesiams iš Vilniaus, Molėtus, ten. Va, paskui grįžtu ir tiesiog važiuoju kaip į darbą, dirbu visą dieną, dažniausiai ilgiau negu darbo diena, būna užsidirbę papietauti, neturi kada nueiti. Ne tai, kad neturi, bet nesinori, nes norisi kažkaip tai dar į priekį. Va, taip ir. Bet, ta prasme, svarbiausia, kad iš tikrųjų, kad tai teikia malonumą, tai tada tas valandas jos nesiskaičiuoja ir jų nereikia ten. Tikrai nereikia išsėdėti, aš dabar jau norėčiau bėgti, bet reikia išsėdėti dar 2 valandas. Ne, tokio dalyko tikrai nėra. O tas laikas Molėtuose, ką tu ten veiki? Bimbinėjai? Ne bimbinėjai, aš ten dirbu. Aš būtent ten yra pats, sakykim, produktyviausias laikas, nes tada aš beveik 24 valandas būnu, reiškia, tam darbe. Kai nerašau, tai, reiškia, stipriai labai mąstau, skaitau į tą temą, į tą pusę, reiškia, save, taip sakant, kažko maitinu. Paskui vyksta rašymas, tai faktiškai, kai nemiegu ir nevalgau, tai tada dirbu. Mhm. Aš dar galvojau, kad tie pjesėse būna daug veikėjų, nes, pavyzdžiui, parašyti knygą iš pirmo asmens, taigi visai atrodo paprasčiau, nes tu nagrinėjai to vieno žmogaus charakterį, bet kai pjesė yra keli, jie turi skirtingą kalbą, skirtingą logiką, tai tavo galvoje vienu metu turi gyventi kokių 10 žmonių. Iš kur tu semiesi įkvėpimo tiem charakteriam? Pavyzdžiui, šiandien, kai ruošiausi pokalbį su tavimi, sėdėjau kavinėje ir vaikinas taip ilgai kalbėjo telefonu ir jis visą laiką juokėsi su Z raide. Arba. Ir aš galvoju, o dieve, nu toj baigs pokalbį, viskas gerai. Jis baigia pokalbį, perskambina kitam kažkiam žmogui ir vėl pradeda taip juoktis. Ir mane tai perzino, bet paskui galvoju, va, gal Marius jau būtų jį pavogęs savo kažkiam personažui. Ne, nebūčiau. Nebūtum. Nebūčiau, nes ta prasme, tie tokie paviršutiniai dalykai, kuriuos mes, reiškia, matom, girdim kaviniai dar kažkur, jie nesudaro charakterio, jie sudaro kažkokias tai, defektą, reiškia, ta prasme, jos gali kaip tokį, kaip prieskonį ten kažkam įdėti, nors irgi gal labiau į kažkokius komiškus charakterius, kurių pas mane gal netiek daug, o šiaip, charakterius sudaro tokie labiau giluminiai dalykai, kurie irgi skleidžiasi, nežinau, savitoje, reiškia, individualioje kalboje kiekvieno, bet jie eina ne nuo kalbos kuriamas charakteris, o charakteris pradeda, reiškia, kurti tą kalbą. Ir, bet vėl aš dažniausiai sakau, tai yra, nebūna taip, kad aš, vat, žinau, tas pas mane charakteris kalbės taip, personažas tas taip, anas taip, jie visi kažkaip pradeda veikti ir po truputį save kūrė. Ir galų gale, reiškia, kartais pradžioje galbūt jie būna tokie dar visiškai ir neišsiformavę, išsiformuoja įgoje, tada tu grįžti, aišku, į pradžią ir tą formą sudėki ten pradžioje, kurios ten nebuvo, bet iš tikrųjų labai dažnai charakteris, nežinai, kuris tave nuves, jisai pats pradeda savo likimą, taip sakant, ar likimas įves, bet ne tu. Mhm, nuostabu. O galvojai dėstyti, ar gal jau dėstyti kam nors? Ne, negalvoju ir nedėstu ir negalvoju, nes manau, kad tai būtų labai neteisinga. Nes vis dėlto, man atrodo, aš esu pats savamokslis. Aš esu filologas, aš nesu, reiškia, mokysi dramaturgijos niekada, niekur. Ir staiga, reiškia, pradėti dėstyti. Galima tai būtų daryti, pavyzdžiui, jeigu gyventum 19 amžiuje, ne, kai tiesiog žmonės ten kažkokią savo meistrystę dėstyti, bet šiais laikais, kai yra iš tikrųjų sukurtos ištisos mokyklos, kai šitie dalykai Amerikoje, ten Vokietijoje dar didelėse šalyse iš tikrųjų yra dėstomi labai profesionaliai, tai būtų nusikaltimas eiti va tokiam visiškai, reiškia, nieko bendro su teorija neturinčiam žmogui ir bandyti kažką tai tiem žmonėm paaiškinti. Aš neįsivaizduoju, ką aš jiems pasakyčiau. Oho, kaip gaila. Aš įsivaizduoju, ką tu galėtum jiems pasakyti, ką iš esmės ir pasakyti. Ne, aš jiems galėčiau pasakyti ten valandą, dvi, kažką tai galėčiau, bet ne penkerius metus. Mhm. Arba norit išmokti rašyti pjeses,
išmokit patys, rašykit, tiesiog rašykit. Mes padarysime pertrauką, o aš primenu žinių radijo klausytojams, kad svečiuose šiandien yra dramaturgas, scenaristas, režisierius, rašytojas Marius Ivaškevičius. Grįžkite pas mus. Moterys kalba. Su jumis žinių radijo laida Moterys kalba, prie mikrofono esu aš Beata Tiškevič ir šiandien aš kalbinu dramaturgą, scenaristą, režisierių, rašytoją Marių Ivaškevičių. Tiek daug tų šitų net... Nukirpti? Ne, aš galvoju, kad tau taip sunku tos visus, jie lygi labai žodžiai, tu gali sakyti rašytoją. Ir daug R raidžių labai. Būtų labai blogai, jeigu jų neištarčiau. Būtų man sudėtinga. Tai... Ką sakyti, tiesiog rašytoja? Ne, sakyk, ką nori. Aš matau, kaip tu kankinėsi. Aš galvoju, kankinuosi iš tikrųjų. Aš galvoju, jeigu kažkurio nepasakysiu, tai gal įsižeis dar. Klausytojas ar aš? Marius. Ne. Ponas Marius. O neseniai gavai tokį labai reikšmingą apdovanojimą. Tai yra Rusijos teatro apdovanojimas auksinė kaukė, gavai už dramaturgiją, jėsi rusiškas romanas. Šio apdovanojimo iki tol nėra buvę ir taip įvyko, kad jį nuskynė lietuvis. Kaip jauteisi? Gerai. Bet Lietuvos žiniasklaida, ar tik man pasirodė, bet labai kukliai nušvietė šį gana didelį įvykį? Ne, aš manau, kad pakankamai nekukliai turint omeny mūsų dabartinę, reiškia, politinę situaciją ir įtampą su Rusija. Aš manau, kad tai buvo pakankamai... tugi žinai, kad gavau, reiškia, nes nuskambėjo. Tai ir pakanka. Dabar kitiem pasakiau, kiti irgi žino. O kaip tu jautiesi, tu esi Rusijoje vertinamas ir reikalingas labai, bet nepritari vyraujančiai sistemai ir taip toliau. Ar neįvyksta kažkoks viduje konfliktas menininkai ten? Ar jie taip pat galvoja kaip tu? Ar jūs esate bendraminčiai? Yra visokių, yra įvairių, aišku, stengiasi būti tam rate, kur, ne tai, kad stengiasi, bet taip, netoliai turbūt išeina, kad tam rate, kurie yra tavo bendraminčiai, bet, iš tikrųjų, tam konflikte, kokiam aš esu su Rusija, yra labai daug rusų, reiškia, tam pačiam konflikte, kad, iš tikrųjų, jie yra ir vertinami, ir pripažinti, bet yra didžiuliam konflikte su ta sistema ir valdžia savo. Ir ypatingai šiandien matom, kad aštrėja, reiškia, tas viskas, nes patys iš tikrųjų iškiliausi jau tampa tokių persekiojimų objektų. Ten ir Kirilas Serebrinikovas, ir Učitelis, ir ten galbūt Zviagincevas greitai ir panašiai. Iš tikrųjų patys kino teatro korifėjai šiandien į Rusijos. Tai, bet turbūt tai yra normalu, kai yra režimas, kad patys šviesiausi žmonės jam priešinasi. Mhm. O tu pastebėjai Lietuvoje kažkokia padidėjusia rusofobija dėl viso šio dalyko vykstančio šiuo metu, nes aš pastebiu pagal save, mano gimtoji kalba yra rusų, bet jau su mama sėdėdamas kavinėje mes dažniau gal renkamės lietuviškai kalbėti, nes man ir pačiai labai keistai viskas tapo. Atrodo, kad sunku atskirti ir rusų literatūrą, ir nuo vyraujančio režimo, ir daug tokių labai keistų dalykų, labai plonų linijų. Yra, aš manau, kad yra, iš tikrųjų, turbūt nuo Ukrainos įvykių, po truputį auga ta rusofobija, nežinau, gal šiuo metu, gal šitas augimas šiek tiek sustoja, nes tai tam pagal truputį yra mažesnė, bet, žinot, iš tikrųjų, turbūt yra ne pačioj rusofobijoj problema, bet tame, kad mes įsivaizduojam, kad ten yra viena vientisa, reiškia, tų vatnikų masė, ne, kuri absoliučiai pritarė viskam, ką Putinas daro, ir kitokios Rusijos nėra. Ir va čia turbūt yra neteisinga Rusijos ir tų rusų atžvilgių, kurie iš tikrųjų labai stipriai kovoja prieš tą visą esamą padėtį. Ir aš net galiu pasakyti savo draugų, pavyzdžiui,
Iškiai, mes ten tiesiog grukšnavom kokteilius ir pas mane svečius atvažiavo toks, reiškia, draugas režisierius iš Rusijos. Ir aš jiems sakau, at, prie mūsų prisijungs, reiškia, rusas toks, žinai. Jis sako, o, kažkoks ruskis atėjo, žinai, kaip čia su reikia šnekėti. Nu, sakau, nu, rusiškai su ruskiu šnekėsim, nu, kaip naujau. Nu, atėjo, reiškia, tas rusas, mes pradėjom šnekėti. Ir iš tikrųjų, jis, nu, labai liberalus žmogus. Ir jisai, ta prasme, jisai pradėjo kalbėti apie visą tą siaubą, kuris Rusijoje dedasi. Ir aš mačiau, kaip tie mano, reiškia, draugai tirpsta, kaip jie staiga, jie ten išsižioja, išplėtė akis, reiškia, klausėsi, nu, taip smėjom, buvo neįtikėtina, kad tokių rusų yra, o jų yra, ir tarkim, mes iš tikrųjų labai dažnai mes jau įsivaizduojam, kad esam tos Rusijos specialistai, ekspertai, bet, pavyzdžiui, reiškia, Lietuvoje, Vilniuje gyvena labai nemažai politinių pabėgalių iš Rusijos, kurie čia, reiškia, labai dažnai rengia įvairius, reiškia, įvairias diskusijas, susitikimus, reiškia, su kažkokiais tai tykstančiais žmonėmis, į kuriuos dėja lietuviai nevaikšto, nes įsivaizduoja, kad jie viską geriau išmano, negu jiems ten kažkas papasakos. O ir tu galėtum, pavyzdžiui, tiesiog kurti, rašyti ir nesikišti į mūsų visuomenės gyvenimą, į tos procesus, kurie vyksta, bet tu esi labai aktyvus visame tame. Ir manau, kad daugelis atsimena tavo nuostabus organizuotą maršą Molėtuose, kuris tiesiog buvo vienas, aš dėja nedalyvavau ten, bet tai iš šalies stebint buvo vienas gražiausių dalykų nutikusių per pastarąjį laiką mūsų visuomenėje. Kaip tu manai, ko tu dar norėtum, kad mūsų visuomenė išmoktų? Kur mes turėtumėm dar pajudėti? Nuo ko turėtumėm išsivalyti? Nu, aš manau, kad iš tikrųjų tai mes judam, ne, aš nenorėčiau tai būti labai didelis skeptikas. Mes labai stipriai judam ir sveikstam. Nežinau, ar galima dar tą procesą pagreitinti ar ne, bet man atrodo, kad vis tiek mes visą tai darom eksternu, tarkim, net ir lyginant su kažkokiu vakarų šalim, kurios turėjo žymiai daugiau laiko, reiškia, tiem visiems pokyčiams visuomenėje, negu kad mes. Kas galėtų būti, gal, žinot, gal meilės vienas kitam galėtum daugiau turėti. Iš tikrųjų, suprasti, kad mūsų yra mažai ir neužsiimti kažkokiu tarpusavį priešų ieškojimo, o iš tikrųjų labiau branginti, kad vat, aš lietuvis ir tu lietuvis ir mūsų jau liko ne tiek daug. Gal kažkaip tai mes galim neišnaudoti vienas kito, vienas kitam, nežinau, padėti, kilstelti, pastumti, tai va šito, manau, mums kartais labai dažnai trūksta. Mhm. Vienybės akimirkų. O, pavyzdžiui, dabar pasaulyje vyksta tie visokie baisus teroro aktai. Man įdomu, kaip tu reaguoji tai, nes aš kiekvieną kartą vis skirtingai, bet kiekvieną kartą vis labiau bejėgiškai. Ir dažnai keliaudama po pasaulį, aš vis tiek kažkuria tolimesnė mintimi pagalvoju, kad tai galėtų įvykti ir čia. Aš irgi galiu tame atsidurti. Kaip tu reaguoji? Ne, aš tai reaguoju taip pat, nu, jeigu į baimės, kaip į baimės kalbėti, tai čia taip pat kaip skrenant lėktuvu, kad jis galėtų nukristi, arba einant šalį, kad mašina galėtų ant tavęs užlėkti. Turbūt tikimybė yra net netokia, o mažesnė, kad tu būtent pateksi į tą teroro aktą. O šiaip, nu, tai vyksta, iš tikrųjų vyksta karas. Karas su, sakykime, nežinau, laisvos visuomenės, karas su radikaliomis jėgomis, jisai va tokiu pavidalu, reiškia, vyksta tokiais anų užpuolimais. Ir kažkada jis baigsis, vis tiek jėgos yra nelygios, mes esam žymiai stipresni ir ką jie gali, tai va tik tai šitaip kars nuo karto įgelt, skaudžia, aišku, nusineždami žmonių gyvybės, bet nedaugiau. Nu, turbūt reikia iškesti. Man atrodo, jau daugelis patruputį netgi pripranta, matau, kad tokių reakcijų, kokios būdavo ten prieš porą metų, kai reiškia, tie teroraktai vykdavo ten Paryžiui, kažkur jau jų nebėra. Nesakau, kad reikia priprasti ir nu, numoti ranką, tai reikia stiprinti, aišku, turbūt ieškoti, reiškia, tų potencialių teroristų kažkokiu būdu, bet aš nematau pagrindo
panikai ir, nežinau, atsisakymui kažko, tai ir dabar mes, reiškia, va, tai turbūt būtų į pergalį, jeigu mes iš tikrųjų panikuotumėm ir sakytumėm, o viskas, atsiprašom, daugiau mūsų nesprogdinkit, mes, reiškia, mes gyvensim taip, kaip jūs norit, va čia tai būtų pralaimėjimas. Man tai yra keisčiausia, kad kai pasižiūriu, kas sukėlė tą visą teroro aktą, tai dažniausiai būna asmuo, kuris yra tos šalies pilietis ir joje gimęs ir užaugęs. Taip. Ir tada niekaip nesuprantu priežasčių, kodėl taip įvyko. Galbūt dėl to, kad jis augdamas jautė atskirtį arba kažkokią diskriminaciją tos šalies. Bet manau, kad čia, žinai, čia tokie giluminiai dalykai, kuriuos dabar visus, reiškia, pasaulio saugumo struktūros analizuoja ir geriausiai. Palikime tai joms. Ir geriausiai protai iš tikrųjų bando suprasti psichologiją tų sprogdintojų. Todėl nemanau, kad mes, reiškia, šitą problemą čia. Man tai buvo labai įdomu, kad šito paskutinio sprogdinimo, reiškia, rengėjų buvo ieškoma Barkinge. Tai yra Londono rajonas, kur gyvena daugiausia turbūt lietuvių. Aš, tapsime, aišku, buvo ieškomi tarp lietuvių, bet kad tai yra iš esmės mūsų lietuvių emigrantų kaimynai. Vat tai yra, nu, toks tiesiog šiaip faktas. Mhm. Mes paliksime tokius svarbius klausimus vis dėlto žmonėm, kurie dirba saugume. Nors labai, man dažnai taip norisi atsakyti visus klausimus. Ne, tai aišku, ir sužinoti visas priežastis. Kodėl? Mes galim bandyti čia nieks. Bet dabar padarysim pertrauką, o aš primenu žinių radio klausytojams, kad čia yra laida Moteris kalba ir šiandien svečiuose yra rašytojas Marius Ivaškevičius. Sugrįžkite. Moterys kalba. Su jumis žinių radio laida Moterys kalba, prie mikrofono esu aš, Beta Tiškevič, ir šiandien aš kalbinu rašytoją Marių Ivaškevičių, su juo mes kalbėjome apie jo rašymo dienotvarkę, apie jo požiūrį į kūrybą ir apie kitus svarbesnius arba lygiai taip pat svarbius dalykus. Ir aš labai tikiuosi, kad pokalbis šis daugelį žmonių paskatins rašyti, nes aš dažnai pastebiu, vat neseniai per radiją klausiau, ir mane taip suerzino toks pokalbis, kalbėjo vienas kuriantis žmogus, rašantis, ir jisai kalbėjo apie tai, kaip tai sudėtinga daryti ir kaip neverta to daryti, jeigu tu neišrasi kažko naujo, juk viskas jau parašyta, geriau skaityti tai, kas yra parašyta. Ir aš pastebėjau, kad mes visi linkę labiau dalintis tokių vargų, tokių skepticizmų, negu kad įkvėpti vieni kitus. Ir atrodo, jeigu pasidalinsi savo tais būdais, kurie tau padėjo, tai lyg pats nukentėsi. Tau nėra sunku dalintis savo kažkokiais, nežinau, kas tave įkvėpia, arba kaip tu rašai. Aš noriu tavęs paklausti. Bet čia taip, kaip tave mama pavadino, ar čia taip, kaip tavo kalbininkai liepė sakyti? Aš sakiau beta. Uh-huh. O tėve. Ne, aš tik paklausiu. Tai aš tikrai tada kalbininkai man padarė didelį įtaką. Tai pamiršk jas ir lik beta. Beta sakyti. Jo, mano inteligencija gauni. Ačiū. O jeigu, nu, žinot, jeigu žmonėm kažką sunku daryti ir jie kenčia, nu, tai jie, nu, ne visai gal iš tikrųjų pasirinko savo pašaukimą, nes, nu, bet aišku, tokių žmonių labai daug, kurie dirba kentėdami, čia yra didžiulė laimė susirasti savo profesiją užsiėmimą, kuriame, aiškiai, iš kurio tu gautų malonumą, o ne kančią. Bet kai jeigu tai rašytojas sako, kad jis kenčia, tai jau truputį keista, nes nu, tai vis tiek tokia yra šiek tiek ekskluzyvinė profesija, ne tiek jų daug ir čia jau tikrai na, žmonės nekentėtų, nu, užsiimti malonumą. Mm-hmm. Tai arba jie meluoja, galbūt yra toks žinot, tiesiog žmogus, kuris mėgsta būti pavargęs ir tokiu būdu reiškia gauti kitą dėmesį, kitą energiją, galbūt toks melas. Aš tikrai nekenčiu, aš mielai dalinčiausi savo reiškia įgūdžiais patirtimi, jeigu žinočiau, kaip jos, taip sakant, perduoti. Paaiškinti, perduoti, įvilkti į žodžius. Na, aišku, čia gali paaiškinti kažką, tai galbūt kažkius techninius dalykus tu esmės nepaaiškins, nes tu pats to nesupranti, kaip, reiškia, kaip tas viskas vyksta. Intuityviai labai. Jo, jo. Aš esu girdėjusi tokią mintį, kad mumise yra
brangiausia ir vertingiausia tai, kas mums yra skaudu, artima ir labai intimu. Ar tu savo kūryboje atveri ir savo kažkaip širdį, savo gyvenimo patirtį? Tai nebejotinai be šito, taip žinai, be šito ten, nu, be šito jinai būtų racionali, bet ten nebūtų emocijos, o be emocijos kūryba yra, nu, manęs, pažiūrėjau, tai kas nejaudina, tai ir nejaudina. Mhm. Aš labai dažnai nesuprantu kūrinio, kurį turi suprasti kažkaip protų, konceptualiai, bet jeigu, nu, dar gerai, galiu tą priimti, bet jeigu ir po to suvokimo nėra to jaudinimo momento, reiškia, tai jis manęs vis tiek tada kažkaip, nu, tai ne tas kūrinys, kuris lieka mane. Va, tai be abejo, kad visą laiką save dedinė tiesiogiai, bet visose ten personažuose, visose įvykiuose tu vienai per kitaip dalyvauji, arba dalyvauji, reiškia, imdamas jos iš savo patirties, arba tu tiesiog tą patirtį, kurią prašai, tu tarsi ant savęs užsivelki ir bandai, taip sakant, virtualiai galvoje ją praeit ir išgyventi. Mhm. Tai reikia nebijot savo tokio ir pažeidžiamumo. Tai niekas nieko nepažeidžia, ta prasme, tu vis tiek lieki anonimas. Taip, paslėpi po personažu, taigi čia ne aš, taigi Nadėžda sakė. Čia kaip tik terapija, tu gali viską papasakoti, savo slapčiausius, tamsiausius. Ir tada kikenti, čia niekas net nesuprato, kad čia apie mane. O būna, kad, pavyzdžiui, su kažkiu režisierium susitinkat ir jis sako, Mariau, parašyk man kažką, įdomi šitą temą ir tu sakai, man irgi įdomi, sukertat rankom, kad sakai, kad tikrai pabandysiu. Ir eini, laimingas namo, sėdi ir nėra minčių. Ir nėra minčių ilgą laiką. Nu, tai nebūna taip, kad sukerti rankoms režisierių, iškart jau sėdi rašyti. Čia toks įsivaizdavimas. Dabar esame, tai, iš tikrųjų, tai yra, būna, kad susitinki su režisieriu, man yra taip porą kartų gyvenime buvo su tais režisieriais, kai iš tikrųjų labai norėjau dirbti. Ir jie pasiūlė kažkokią temą, tai buvo ir su Tuminu, ir su Nekrošium, bet, reiškia, tada iš tikrųjų, kurį laiką vaikštai, reiškia, vertini, ar tu tai gali, ta prasme, ar tau tai įdomu iš pradžių, ar tau užteks motivacijos, paskui, nu, arba paraleliai grimzdi tą medžiagą, kurią, nu, iš kurios jie norėtų tą kūrinį daryti. Bet ir jau pakankamai jos prisivalgęs, nugrimzdęs, tada jau pradeda rašyti, bet yra toks pakankamai ilgas procesas, kuris užtrunka tarp to, kad sutikai režisierių, iki to, kad sėdi rašyti, būna pusę metų praeina. Mhm. O taip, kad sutikai, patiko, bet reiškia taip ir netisėdai rašyti, nu, aš dažniausiai jau žinau iš anksto, jeigu aš sutikau ir nerašysiu, tai žinau iš anksto. Mm-hmm. Jeigu aš sutikau ir noriu rašyti, aš bet kuriuo atveju sugebėsiu save nugramzdinti, reiškia, iki ten, kur reikia. O kaip žinai, kad nerašysi? Iš ko? Nu, iš kelių dalykų. Arba, pavyzdžiui, arba manęs nemotyvuoja tema, visiškai nemotyvuoja, arba režisierius. Du dalykai. O turi nepabaigtų pjesių? Turiu ir pjesių nepabaigtų, ir romanų turiu nepabaigtų, turiu. Mhm. Tai čia yra normalu irgi nepabaigti? Nu, normalu, aišku, jie ten graužia tave, kada turi tu prie jų ten sugrįš, nes jie, nu, aišku, jeigu jie tokioj fazijai ten vos ten pradėti, tai tada jie ten sauguli ir turbūt neprisikels, bet yra tokių, kurie yra praktiškai parašyti, bet numesti, nes, nu, tiesiog nebuvai patenkintas, palika atidėjai kažkuriam laikui, paskui to laiko nebuvo, tai va tokie, aišku, graužia ir pastoviai sugrįžti ir sako, kada, beldžiai į stalą. Kada, jie. O man, o kada mane, dabar kita, o kokią, jeigu gali išduot, kokią temą dabar nagrinėjai, galima ir apskritai, apie gyvenimą. Nagrinėjai, ta prasme, rašau. Taip. Nu, kaip čia pasakyti, kokią temą, turbūt, tema turbūt būtų, tas vat mūsų šiandieninis toks viso vakarų pasaulio, to tokio laisvo, tolerantiško meilės pasaulio susidūrimas su
tuo kitu autoritariniu, kartais totalitariniu pasauliu, kuris visiškai nesilaiko kokių taisyklių, ta prasme, yra nesąžiningas ir panašiai, kovoja, reiškia, neleistinais metodais. Ir, va, iš tikrųjų, klausimas, kaip mums su savo vertybėse, su savo vertybėm, kaip mums apgintas vertybės, ta prasme, kaip su gėlėm, reiškia, tos tankus atvanoti. Va čia turbūt yra šiandien, nu, tokia didelė dilema turbūt iš tikrųjų visai ir Europai. Kaip nugalėti drakoną ir netapti drakonu. Mhm. Oho. Ir čia tai klausimas, kur aš net negalvosiu atsakymą. Čia tie patys, analitikai saugumo reiškia sprendžia. Čia irgi paliksime jiems, tai gerai, namų darbų jiems irgi kažkiek davime, o mūsų laida eina į pabaigą, bet toks iš viso nesusijęs klausimas, bet gal net labai susijęs, Molėtai. Tu esi iš Molėtų, dabar yra vasara, tai žmonės galbūt kaip tik galvoja, kur savaitgaliui nuvažiuoti. Ir kodėlgi ne, Molėtai. Ir gal ir rekomenduotum, ką ten aplankyti, ką ten smagu yra nuveikti, kur pasivaikščioti, kur pabėgioti, ką tu ten veiki, be to, kad dirbi? Nu, aš tai, mano, ten iš tikrųjų buvimės apsiriboja labai nedidelė erdvė. Jeigu vasara, tai tarp namų ir ten nuėjimų į ežerą, kuris yra labai netoli už poro šimtų metrų. Vat, paskui daugiau turbūt sėdėjimas ten terasoje. Va, nu ir kartais važinėjimas dviračiu aplink, bet čia tokie, tai ne tai, ką aš rekomenduočiau, reiškia, tiems, kurie atvažiuoja. Tie, kurie atvažiuoja, aišku, jie žino, ko jie atvažiuoja, dažniausiai turi ten arba vasarnamius, arba reiškia, kažką išsinomavę, bet jeigu, tapsime, manau, kad daugelis gal žmonių, tikrųjų, kai važiuoja į Molėtus, iš tikrųjų nevažiuoja į Molėtus, jie važiuoja į Molėtų rajoną prie ežerų, o Molėtus užsuka nebent į Maksimą, kuri yra prie Betonkės. Tai aš jiem labai rekomenduočiau užsukti į patį miestelį, nes miestelis yra, man atrodo, nu, šiandien vienas iš tikrųjų gražesnių miestelių Lietuvoje. Miestelis, per kurį trys, iš esmės gal net keturi ežerai, upė teka per keturis ežerus, visas toks, reiškia, labai vandeningas, ežeringas. Nu ir ką žinau, taip jau atsitiko, kad dabar Molėtai, reiškia, tapo šiek tiek garsus dėl to maršo, dėl tų eitinių, tai aš visiems labai rekomenduoju, nu, jeigu kažkam reikia, nu, ir ten, kur guli žydai. Mhm. Gražu. Labai pavydžiu, kad esi iš tokio gražaus krašto ir kad gali nuvažiuoti ten parašyti. Man beliks laukti, kol užsidirbsiu pinigų ir nusipirksiu kur nors ten namelį. Bet reikės palūkėti šiek tiek porą dešimčių metų. Ačiū, Mariu, kad buvai čia. Aš klausytojams primenu, kad čia buvo dramaturgas, scenaristas, režisierius, rašytojas Marius Ivaškevičius. Ir čia buvo žinių radio laida Moteris kalba. Su jumis buvo Beata Tiškevič. Ačiū, Beata. Gražaus trečiadienio, iki kito trečiadienio. Jūs klausotės žinių radio.